O dabar man čia ruošiantis prieš renginį kažkas iš, net nežinau kas, nespėjo užfiksuoti, įdavė tokį laiškelį. Ir dabar tik aš nežinau, kas jį turėtų perskaityti ir kas tame laiškelį yra, aš taip ir neskaitysiu. Gal galėčiau kažką pakviesti perskaityti laiškelį. Sveiki visi, esu vienas iš mūsų, aš esu lietuvis. Šiandieną mes gavom laišką, tiksliau telegramą, adresuotą mums visiems iš prezidentūros. Joje parašyta: Lietuvoje dingo prezidento kiaušai. Radusiems atsilyginsime. Lietuvos Respublikos prezidentūra. Kada jūs eisit visi iš šito mitingo? Žiūrėkit po kojom. Žiūrėkit. Žiūrėkit po krūmai, žiūrėkit po laiptai, žiūrėkit šiukšliadėžėse. Kur yra prezidento kiaušai Lietuvoje? Nes užtenka šiandieną mums tokios valdžios, kuris prieš kitus, kuri patlaižavo Europai, kurios du atstovai anglų kalba nusimovė kelnes, atsisukė į Briuselio pusę, laukia, kada jiems įdurs į užpakalį. Aš čia apie skiepus, nepagalvokit kažko blogo. Aš čia apie skiepus. Ir aš noriu dabar kreiptis į visą žiniasklaidą. Visiems labai kyla daug klausimų, iš kur atsirado šitas judėjimas. Šitas judėjimas atsirado iš paprastų žmonių. Iš tokių kaip jūs visi, iš tokių kaip aš, iš tokių kaip tūkstančiai žmonių, kurie sėdi dabar ir žiūri live transliacijas Facebook'e ir kitose socialiniuose tinkluose. Iš visų jų, kurie vienu metu sujudo. Vienu metu. Visi pagalvojo tą patį. Užtenka. Užtenka mums sėdėti, užtenka tylėti ir mums ne tas pats, kas bus su Lietuva rytoj. Kas mes tokie? Mes esam visų profesijų atstovai. Mes esam lietuviai, mes esam Lietuvos lenkai, mes esam Lietuvos žydai, mes esam Lietuvos rusai. Mes esam tie, kurie gyvena čia. Mes esam emigrantai. Ir mes esam skirtingų politinių pažiūrų. Ir viskas prasidėjo nuo to, viskas prasidėjo ne nuo politikos. Žmonės tiesiog nebekenčia valdžios melo. Visos institucinės žiniasklaidos priemonės, tos visos, kurios priklauso ne Lietuvos žmonėm ir kurių vienintelis tikslas yra išmelžti iš Lietuvos valdžios kuo daugiau pinigų ir įdėti savo akcininkų kišenę, šiandieną jos formuoja mūsų kaip Lietuvos žmonių visuomenės nuomonė. Klausimas toks, ar mes šito norim toliau? Yeah! Todėl visi eidami iš šito mitingo, pakelkit galvas, prisiminkit savo draugus, pažįstamus, tėvus, vaikus, brolius, seseris, pusbrolius. Jūs turit laiko iki rudens. Iki rudens, iki spalio 11 dienos. Visi iš jūsų ir kurie yra už ekranų, kurie žiūri transliacijas Facebook'e. Spalio 11 dieną spręsis Lietuvos likimas. Ir Petras šnekėjo labai teisingai. Kur mes nueisim? Spręsis spalio 11. Ar mes norim būti laisva demokratinė šalis ir norim sakyti tai, ką galvojam? Ar mes norim turėti žaliai rūdą fašistinę diktatūrą? Pasižiūrėkit, kaip su savo rinkėjais socialiniuose tinkluose bendrauja landsbergistai. Mes visi ten blokuoti. Visi iki vieno. Kada jiems be jokios necenzūros užduoti paprastą klausimą. Paprastą klausimą. Kodėl Lietuvoje yra taip? Kodėl jie bando perrašyti istoriją? Kodėl bando pakeisti įvykius? Kodėl jie yra neteisiami už savo aferas? Jūs paprasčiausiai blokuoja. Pas juos komentaro galimybė yra išjungta. Kaip be būtų gaila šiai dienai valdančioji koalicija eina jų pėdomis. Ir mes šiandieną esam tų, vat iš šito pastato, daugumos vaisius. Mes esam jų rezultatas. Jie pagimdė mūsų judėjimą. Savo sprendimais apie neapgalvotą karantiną, apie kaukės, kurių mums nereikia, kurių reikia, dabar vėl nereikia, apie skiepus, apie tai, kad mūsų vaikai dabar sirgs. Nors pradžioje buvo šnekėta, kad vaikams šitas virusas yra visiškai nepavojingas. Apie skiepus, kuriuos jie bando prastumti. Apie belyčią visuomenę, apie kurią jie galvoja. Ar mes norim būti
transgenderinės dalimi, ar mes norim būti laisvos ir demokratiškos Europos dalimi. Laisvos! Todėl šiandien jūs nematėt labai daug žmonių. Labai daug tų visų, kurie liko už ekrano. Jų yra tūkstančiai. Tūkstančiai žmonių vienu metu suprato, kad tylėti daugiau nebegalima. Kad žiniasklaida yra cenzūruojama, kad mūsų mintis yra cenzūruojamas, kad mums neleidžia sakyti tai, ko mes norim. Ir kam buvo visa ta kova 30 metų atgal, jeigu mes prieš 30 metų pabėgę iš imperijos, šiai dienai vėl atėjom į tą pačią vietą. Kam? Mums visas šitas atsibodo. Ir šiandien aš visų jūsų noriu paprašyti, kada grįšit namo, pasišnekėkit su draugais, pasišnekėkit su pažįstamais. Tegu žmonės pradeda galvoti, tegu pradeda analizuoti sisteminę žiniasklaidos informaciją, tegu patys pradeda mąstyti. Mes turim laiko iki spalio 11. Ačiū visiems. Ačiū.